Įvyko 26-as. Tas kapa suvažiavimas. Tas kada? Tas kapa suvažiavimas. Ir čia jūs, eti, va, čia už mūsų aš specialiai paprašiau transliacijos režisierių, kad būtent šita iliustracija čia būtų. Nes čia yra ir autentiškas Andriaus Kubiliaus veidas iš to renginio, ir autentiškas Benkunsko veidas, ir autentiškai pakilusi kažkam tai besilenkianti Šimonytė, ir vargšas Masiulis, kuris, kurio liūdnas veidas tikriausiai rodo jo politinę ateitį. Va, tai aš norėčiau tiesiog, kad mes, gerbimieji, va čia dabar jau yra telefonas įjungtas, jūs galite skambinti, jūs galite reikšti nuomonę savo, jūs galite ginčyti su mumis, su visais, reikšti, bet kuriuo klausimu, kuris jums rūpi paskambinę pasakotis, nes šiandien yra ta diena, kada mes kviečiame jūs labai aktyviai dalyvauti ir aptarinėti tuos visus reikalus. Ką dabar, mes... išgirdome šitame suvažiavime. Mes, aš nežinau, mano tokie pastebėjimai buvo, aišku, jau yra aptarinėjami po to išsakyti, kad ten Šimonytė prieš tai išdėliojo pagrindinius savo darbus. Jau tais darbais jau visi pasistebėjo, mes irgi juos jums paskelbsime, jeigu jūs neišgirdote. Bet kas mane nustebino? Landsbergio kalba buvo absoliučiai tuščia. Mano galva. Šimonytė, jinai vedė kažkokį tai tokį įsivaizduojamą dialogą su savo priešais ir jiems atsikirtinėjo tokiu, per atstumą. Ir po to išėjo Kubilius. Ir tieškė tokią programinę kalbą, kurioje buvo pasakyti tokie žodžiai. Esame žmonių partija ir išliekame žmonėmis net valdžioje. Nes mes galime pasakyti, esu kaltas, kaltas, esu labai kaltas. Aš čia cituoju. Va, va. Ir dabar jis išdėstė Lietuvos ateitį, kurioje Lietuvos yra mažokai. Artimiausiu metu jisai tiki, kad Rusija pralaimės karą, o vakarai nebijos Putino režimo subirėjimo. Iš tikrųjų, būtų labai gerai. Kitų metų pabaigoje, jisai sako, Šimonytė bus premjerė. Va. Bet ta netgi vietiniai šitą jo ištarmę pasitiko skystais plojimais. Šimonytė juokės atvirai iš to viso reikalo. Nes jinai ne kartą yra girdėjusi, kai dar nebuvo su Tėvynė sąjunga, buvo truputį šalia, jinai ne kartą yra girdėjusi Kubilios prognozijos, prieš kiekvienus rinkimus Kubilius visada pranašauja triuškinančią Tėvynė sąjungos pergalę. Tai aš atsimenu, jau 25 metus jis tai daro, tai yra grandiozinės prognozijos, grandioziniai procentai, bet ačiū kabutėse Lietuvos žiniasklaidai, niekas niekada po rinkimų nesišaipo, niekada neprimina, niekada jo necituoja. Tai, bet kai Kubilius taip sako, kad vėl laimės, tai galima labai aiškiai suvokti, kad jau jie visi žino ir pats Kubilius, kad jie tikrai pralaimės. Va, artimiausias dešimtmetis, toliau sako Kubilius, tai bus, čia jisai apie Lietuvos ateitį, Ukrainos dešimtmetis, atstatymas, Europos Sąjunga ir NATO. Artimiausias 30-metis, tai mes dar vis būsim valdžioje, o išsivystymų bus pralenkti visi regionai aplinkui. Va taip jisai dėliojo. Na ir tada man reikia visokių įžvalgų, nes aš pavyzdžiui, ten įvairių, pavyzdžiui, nebuvo nei vienos abiejų Landsbergių nuotraukos. Kad būtų vienoje nuotraukoje senelis ir anukas. Tu klysti. Iškalbingiausios 5 nuotraukos paskelbtos Lietuvos ryte. Taip. Jo, ir jos yra, užtenka tik tas 5 nuotraukas pažiūrėti, jau galima pasakyti, kas yra ir kas bus. Tai štai, pirmoji nuotrauka, aš centre Landsbergiukas, jam iš kairės Šimonytė ir Monika Navickienė. Iš dešinės Kubilius ir profesorius Landsbergis. Tai iš tikrųjų, tu gerai čia pastebėjai. Pirmą kartą Landsbergiai sėdi ne kartu, tarp jų yra įsipaišęs Kubilius, bet Lietuvos ryto nuotrauka man irgi labai patinka, nes Navickienės vienausis nurėžta,
o profesoriaus Landsbergio tik akinių kraštelis matosi. Tai dabar išverskime žmonių kalbą. Ne, centrinis žmogus, gaila, kad juk nevišinė ten toliau nurėžta, bet centrinis žmogus vis dar išlieka Kubilius. Landsbergiukas čia iš pagarbos pirmų numerių. Tai, kad jam iš dešinės ne Šimonytė ir ne Navickienė Kubilius, rodo, kad tikrasis partijos šeimininkas, vadovas ir pagrindinis sprendimų priėmėjas yra Kubilius. Na, aš pridėsiu juk nevišinė, jie veikia dviese. Vargšas Anušauskas nugrūstas kažikur, nes į kairę nuo Navickienės sėdė Degutienė, čia bei irgi įdomus toksai momentas. Aiškia, vis dėlto Tėvynės sąjunga mėgins atsižvelgti visuomenės nuomonės ir bandys akcentuoti tas krikdeminės nuotaikas, bet skirtingai negu ankstesniuose suvažiavimuose nėra saudargiuko. Vargšas Anušauskas iš vis ten nugrūstas, gal penktas nuo Landsbergio, reiškia, jis irgi nurašytas, bet jis bent jau pirmoje eilėje. O vargšas Kasčiūnas, kuris čia pučia krūtinę ir ten interviu dalina, kad jeigu aš dalyvausiu, tai čia mažai nepasirodys, jis iš vis sėdė antroje eilėje, ten kažin kur pasislėpęs. Tai tas išdėstymas, kaip ir tarybiniais laikais. Čia kaip laidotuvių komisija, ne? Taip, tai išdėstymas rodo realią padėtį, iš tikrųjų jis atspindi ir neveltui atspindi tikrąją situaciją, neveltui ČŽV turi tokį mokslo smegenų santalką, jinai vadinasi Hoover institutas, ir Hoover institutas išleisdavo sovietiniais laikais ir perestroikos laikais, ir Lietuvos sąjūdžio laikais kosminius pinigus. Man Hoover, aš kadangi sąjūdžio laikais buvau kurjeris, nešdavau autobusą stoti ir perdavinėdavau įvairius sąjūdžio laikraščius, tai mane kažkaip tai susirado Hooverio atstovas, toks paprastas vaikinukas, ne va tai lenkas, bet kažko tai lenkiškai kalbantis akcentu ir siūlė, už kiekvieną sąjūdžio laikraštį po vieną dolerį. Aš išsigandau, nes aš pagalvojau, kad čia ne šiaip savo atsitiktinis toksai veiksmas. Iš tikrųjų galėjau susikalt kapitalą nevažinėdamas tenais į Rusiją, kaip kad kiti su metalais. Nu, bet neišdrįsau, nu ką padarysi, bet Hoover institutas labai vertino tos laikraščius ir aš paklausiau, kam tie laikraščiai. Sako, Hoover institutui labai reikia nuotraukų. Nuotraukos iškalbingesnės negu tekstai. Tekstai suvažiavimo yra absoliučiai tušti. Nu tiesiog, nu reikia 10 kart skaityti, kad suvokt, ką tenais bando pasakyti. Bet nuotraukos labai iškalbingos. Kubilius kūnų sukasi nuo Landsbergiuko, Šimonytė kūnų sukasi nuo Landsbergiuko. Anušauskas nustumtas, Kasčiūnas antroje eilėje, Navickienė kukliai laukia savo valandos. Kubilius šalia Landsbergio, nors kada jis praktiškai net buvo mėnesių, kai nekalbėjo, tuo metu, kai Kubilius varžėsi su Landsbergiu dėl pirmininko vietos. Tai mano pranašystė, yra ne mano pranašystė, o jūs žinote, kad jeigu norite sužinoti ateitį gerbiami žiūrovai, tai nemokėkit pinigų čigonėms, neikite būrimo salonos, jūs pasižiūrėkite OPTV ir jūs pamatysite ateitį. Mano giliu įstikinimu, Monika Navickienė bus kandidatė į prezidentės. Ir greičiausiai bus, o jeigu nebus kandidatė prezidentės, tai bus kandidatė į partijos pirmininkus. Tas matosi iš nuotraukų. O Anušauską matyt vis dėlto nukirs, greičiausiai paprašys per Roko Masiulio galingus lobistus, kad pašnekėtų su prokurorais, kad vis dėlto pradėtų ikiteisminį tyrimą dėl slaptos informacijos, kad mes perkam tankus iš Vokietijos nutekinimo. Nu, po to tą tyrimą nutrauks. Bet tai šitas tyrimas visiškai yra visiškai pamirštas. Ne, jį ištrauks tada, kai reikės apsispręsti, ką jie kelia į partijos pirmininkus 24 metais. Nu, dabar jis apsiramino, bet nesvarbu. Lietuvai svarbu, kad Navickienė bus kažkokiu didelį. Už ką Navickienė? Navickienė yra, nu, tokia Gabriuko pastumdėlė. Iš viso, kaip tokie žmonės patenka į tokias aukštumas? Jinai pradėjo, kaip ir Grybauskaitė, tik galbūt gerai to žodžio prasme. Grybauskaitė pradėjo nuo pačios, nuo kadrų inspektorės. Ne, atsimenam, kad jin dirbo filharmonijos kadrų inspektorė, prieš tai pasiruošė atitinkamose mokyklose Maskvoje. Tai Navickienė pradėjo savo karjerą partijoje kaip pavaduotoja vykdomojo sekretoriaus, atsakinga už kadrus, po to tapo vykdomąją sekretorę. Tai, reiškia, žmogus, kuris pažįsta visus partijos narius, kuris visiems daro gerą, nes vykdomasis sekretorius su pirmininko sutikimu skirsto pinigus, jinai skirsto etatus,
jinai skirsti etatus, nes partija Seimo narys, kai gauna 3 etatus, vienas apygardoj, vienas Seime, tai vieną jis turi atiduoti bendrą katilą. Jisai dalinamas į daug mažų, didelis meškinas į daug mažų meškiukų ir išdalinama partijos aktyvistam, kurie, sakysim, nėra verslininkai ir kuriem tų pinigų iš tikrųjų reikia. Dalina telefonų limitus, kūro korteles ir taip toliau. Tai labai svarbus, labai svarbi pozicija ir išėjos, sakysim, galios, o tai, kad jinai yra socialinės apsaugos ministrė ir jai leidžia Šimonytė skirstyti didžiulius pinigus socialiai, sakysim, žmonėms su mažom pajamom, tai rodo, kad partija sąmoningai ruošia ją kaip tokia Blinkevičiūtė 2. Tik tai, kad jinai yra jaunesnė, lieknesnė ir, nu, ir kalba turbūt jau, sakysim, panašiai protingai kaip ir Blinkevičiūtė. Klausimas, ar tai padės, tu sakai, jie važiuos lifte, aš sakau, jie važiuos dideliam krovininiam lifte, bet krovininiam lifte, jųgi mokesčių reforma yra, jie čia truputį užsimena savo, galėčiau pacituoti, reiškia, jie truputį užsimena apie tą mokesčių reformą, Šimonytė sako, kad mūsų protėviai, tėvai iš tikrųjų svajoja apie tokią Lietuvą, kokia yra, kad mūsų vytis juda mūsų tėvų geidautą kryptimi. Jų vytis, ta prasme, konservatorių vytis. Taip, nes tas tekstas, skirtas tarsi Lietuvos gyventojams, baigėsi fraze, mūsų bendruomeniai labai patinka. Taip. Ir čia yra atsakymas, jų bendruomenė yra visas, nu, didelė dalis Vilniaus, kažkokia dalis Kauno, kažkokia dalis Klaipėdos, jų mokesčių reforma yra subalansuota, kas daug labai uždirba, jie mokesčiai numatyta, kad mažės, tai kitaip tariant, jie dirba savo bendruomenį, to iš esmės, nu, kaip netyčia, aš manau, čia Froido specialistai galėtų pakomentuoti, kodėl ta jų idėja, kad reikia savus paremti ekonomiškai, prasimušė įsiveržį tam savo žemę. Bet visiškai rezoliucija iš vis, nu, rezoliucija, tai juokas įmada tokios tuščios rezoliucijos, aš apskritai nesu skaitęs ar... Trys taip, punktai. Taip. Augo gerovė, nu, jų gerovė, Roko Masiulio, ir su juo asociuotų konservatorių. Ne? Didins algas mokytojams. Na, tai čia tik tai provokuoja streiką. Aš atsimenu, Skvernelio Petrauskinė irgi panašiai išnekėjo, kad neteistas streikas, duosim į teismą, su algom viskas tvarkoja ir ten bando vargšai mokytojai ir jų prosąjungos rodyti, kad nieko netvarkoja. Ir tvorą pastatė su Baltarusija ir ves privalomus šauktinius. Nes gynybai skiriame daugiausia Lietuvos istoriją, 2,6%. Tai tvarkoja, klausimas, gerovė kieno konservatorių, algas didins mokytojams, čia apsimelavo visiškai, tvorą pastatė, bet kuri vyriausybė būtų pastačius tvorą, beje, Skvernelio vyriausybė pastatė tvorą su Kaliningradu, apie tai kažko tai pats Skvernelis užmiršta pasigirti. Nu, prie Skvernelio dar buvo pastatyta, nu, Skvernelio, ta prasme, prie valstiečių dar buvo ir investicijų. Nu, tai nesvarbu, bet nu, tvora yra gerai, aišku, širnam matur, nepatinka, bet ką padarysi, kontrabandininkai vis tiek su dronais viską, ko su dronais nepersineša, persiveža per tos neveikiančias reiškia rentgeno aparatus. Ir ką, o šauktinius įves privalomas, tai suprantu, prisidirbo, ne? Tai kadangi emigracija jokių pastangų, viduriniai klasiai ir nepasiturinčiai klasiai jokių pastangų, jaunuoliai emigruoja, Morganos agituoja prieš gimdymus, plus veidmainystė, kurią mes matome, kad visos pastangos ir visa gerovė didmešių gyventojams ir konservatorių partijos nariam ir energetikams su jais asocijuotėm, reiškia demotivacija, ne, jaunuoliam, dvigubi standartai, jeigu jis to proto nesuvokia, jis stuburų tai jaučia, jis neina į tą kariuomenę, kariuomenė gikum grįsta mūsų, kad savanorių bus daugiau, negu yra vietų kariuomeniai. Tai savanorystė taip smarkiai nukrito, kad teks įvesti privalomus šauktinius. Nu ir gynybai 2,6%. Tai sveikinu, aišku, nuo biudžeto, jeigu skai žiūrėsim, o ne nuo BVP, tai mes esam treti po NATO šalyse, esam treti. Lenkai mūsų nepavėjo pirmoje vietoje JAF, antroje tai Didžioji Britanija, mes dalinamės trečią, ketvirtą vietą. Su Lenkais dalinamės dabar, kai jau jie čia tokius projektus įsuko. Tai kieno sąskaita?
tas, jeigu žiūrim biudžeto proporcijomis, tai vienam Lietuvos gyventojui karinių išlaidų tampa, reiškia, tenka tiek, kiek vos ne Didžiosios Britanijos gyventojams. Tai jie ten turi atominį laivyną, jie turi atominės jėgainės, kurios gamina vieną iš medžiagų, iš kurio daromas atominės bombas. Jie gamina atominės bombas, ne, anglai, jų komponentai tose Europos Sąjungos siunčiamose į kosmosio objektuose sudaro didžiąją daugumą tų komponentų. Tai aš suprantu, ir tai yra daugiausia karinės gamyklos ir slaptos laboratorijos. Tai mes dabar tokie patys, ne, tik su surudijusiam špagom ir labai daug surudijusių špagų su neveikiančiais arba pusiau veikiančiais kariniais bokšteliais. Tai ir visa kalba gerovė konservatorių, didins algas mokytojams, pastatė tvorą įveš šauktinius ir gynybai labai daug. Viskas, nieko daugiau. Tas, jeigu žiūrėsim kalbas, tai čia rezoliucija, kalbas Kubilius visada laimėsim, Ukraina laimės karą prieš Rusiją, o Šimonytė gaus dar vieną mandatą. Ne? O Šimonytės kalbos, žydam gražinti turtą, LGBT teisės ir... Ne, ten blogiau. Ir žydam gražintas turtas, trys raidės. Ai, trys raidės, jo. Ir kažkodėl tai kažkas tai su ortodoksų bažnyčia, kad... Nu, kad... pastiprinsim atskylančią tą kunigų pravoslavų... Pravoslavų neku nebuvo, kaip čia pavadinti. Ir trečias dalykas, tai, kad Lietuvoje atgimsta Konstantinopolio patriarchatas. Čia ne vyriausybės sprendimas, nes kyla jis pačių tikingųjų, pačių patikinčiųjų, pačių Lietuvos ortodoksų. Eik tu savo, va čia yra nuostabu, nes jinai iš viso nepamatė, ir aš jums paskaitysiu, čia ketvirtadienį mes turėsim tarp kito aršią diskusiją, Žemaitaitis apie savo galų gale kalbės apie savo apkaltą, tai klausykitės, ką pasakė Šimonytė. Dėl to apkaltos turinio, ten jisai antisemitizmu yra apkaltintas. Tai va Šimonytė sako, diskusija prieš 12 metų dėl bendruomeninio turto, kuris buvo šlikšti, negraži, su gausybe antisemitizmo, nemalonaus tono. Mes visada žinojome, kad mes turime šį neišspręstą klausimą ir vienu metu aš pajutau, kad galima pabandyti tą klausimą išspręsti. Ir mes tą klausimą išsprendėme per keletą mėnesių. Čia yra antras klausimas svarbiausias jos padarytas. Tai yra kompensacija už nusavintą privatų žydų turtą, kurie buvo Lietuvoje nužudyti. Tai yra atiduoti nužudytų, grubiai tariant, kompensaciją nužudytiems. Tai yra Fainai Kuklianski atidavė pinigus už nužudytų. Kur, jeigu neklystų, yra kilusi ne iš lietuviškų jidiš, o iš Rusijos žydų. Bet jeigu aš suklydau, tai prašau Kuklianski atleisti. Bet tas nekeičia niekaip požiūrio į jos veiklą. Mano požiūris, jos veikla yra neigiamas.